Garbė Jėzui Kristui. Šis sekmadienis yra švenčiausios trejybės iškilmė. Gal kažkam atrodo neįprasta dogma, nesuvokiama, neprieinama, nes skamba kažkaip neįprastai. Vienas Dievas trejose asmenyse turi būti mūsų garbinamas. Tačiau, kai šiandien įsiskaitysime į Evangeliją, galime labai daug sužinoti apie tai, kad tai nėra kažkas nenatūralu, nenormalu. Prieš įžengiant į dangų, Jėzus savo apaštalams duoda neįprastą uždavinį. Labai aišku ir konkret. Uždavinį skelbti Evangeliją, gerąją naujieną. Apie tai, kad jis tikras Dievas mirė ir prisikėlė dėl kiekvieno žmogaus. Kad Dievas yra gailestingas. Ir tas garsinimas, tas pasakojimas apie tą neįprastą Dievo darbą turi būti siejamas kaip grūdas žmonių širdyse. Ir tie žmonės, kurie priims tą žodį ir vols tikėjimas išdygs jos širdyse, tada turi priimti ir krikštą. Jėzus Kristus sako, kad tie žmonės, kurie įtikės, turi priimti krikštą vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Čia nėra trys dievai, čia yra vienas Dievas trijose asmenyse. Taip pat čia nėra Dievas, kuris yra susidėjęs iš trijų asmenių. Ta prasme, kad tik trise yra pilnas Dievas, lyg tai būtų dėlionė. Tačiau Dievas yra ir Tėvas, ir Sūnus yra Dievas, ir Šventoji Dvasia yra Dievas. Jie yra kaip vienas Dievas. Vienas Dievas trijose asmenyse. Kažkaip atrodo truputį nesuvokiama, nes mūsų protas yra apribotas. Dievas yra šiek tiek daug didesnis negu mes galime suvokti, negu mūsų protas gali apimti. Bet tokių dalykų yra ir šitame pasaulyje, būtent to Dievo sukurto. Tai ir tas pasaulis šiek tiek yra panašus į Dievą. Taigi matome, kad yra saulė, tai yra ir žvaigždė, ir šviesa, ir šiluma, o tą patį saulė. Taip pat yra vanduo, tai yra ir ledas, ir skystis, ir garai. Taip pat yra ir upė. Tai yra ir šaltinis, yra ir srovė, ir pats vanduo. Taigi tokių dalykų yra šiame pasaulyje yra labai labai daug ir niekas tam neprieštarauja. Kodėl turėtume ir prieštarauti tai tikėjimo tiesai, jog Dievas yra vienas trijose asmenyse. Taigi mūsų protas, nors yra truputį apribuotas, nors yra ir kita pusė labai galingas, su nuolankumu turi pripažinti, jog Dievas yra vienas trijose asmenyse. O jeigu mes ir protu neprieštarausime, tai ir Dievas pas tos nuolankiuosius visada artinasi labai švelniai. Kantrai viską aiškina ir savo malonė, savo galinga ranka įrodinėja per įvairiausius stebuklus ir mūsų gyvenimo įrodymus, jog jis yra su mumis. Taigi, Dievas yra vienas trijose asmenyse. Ir mes visi katalikai esame pakrikštyti to Dievo, vieno Dievo trijose asmenyse vardu. Mes kiekvieną maldą pradedam kryžiaus ženklu, ištariant žodžius, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Labai dažnai ir Dievą pagarbiname tą paprastą, labai aišką maldą. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventojai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Tegul Dievas, kuris yra vienas trijose asmenyse ir mus kviečia į bendriją su savimi, padeda mums tą tikėjimo dogmą ne tik suvokti, bet kas svarbiausia, širdimi priimti ir tą Dievą garbinti. Sveikinu visus su pranciškonišku šūkiu, taika ir gėris.